Nu, pradėjom rungtynės neblogai. Turėjom savo, sakykim, planą paruošę. Ir, sakykim, jisai veikia. O paskui antroji pusėj pametėm tą discipliną. Pametėm savo tą planą ir pradėjom žaisti, nežinau, kažkaip po vieną labiau. Bandėm kažkur tai vienoje kitoje vietoje forsuoti ir tiek, aišku, tas puolimas mūsų antroji pusėj, tai iš vis 16 taškų įmetėm 18, bet ten paskutinis tas metimas tai praktiškai nesiskaito, tai 16 taškų įmest savo salį antroji pusėj. Gaila. Gaila, kad nesustovėjom iki pat galo su to savo planu, sakykim, tas, manau, visai neblogai veikia. Tai va, gal tiek. Kur buvo tos pagrindinės problemos puolime? Per daug po vieną pradėjo žaidėjai? Pradžioj ten trečiam kelniui prasidėjo nuo to, kad jie atsistojo zonas, ten, sakykim, zoninė gynyba, tai mes ruošėmės, žinojom, kad jie gynasi tą zoną, tai žinojom, kur atakuoti, bet aš sakau, čia tie tokie ten 3-4 atakos, kur mes pasimėtėm, nežinom, ką daryti, nors ruošėmės, ten, nežinau, 3 dienas. Prieš tą zoną pultą, atrodo, viską išsiaiškinom, bet niekas nesigavo ten. Sustojom, o paskui vėl bandom po vieną, vienas kitas, tai toks, gal komandiškumo trūko antroj pusėj, labai ten nepaėjo vienas, supyko ant kito, ten, sakau, biškai šiandien antroj pusėj buvom ne komanda, biškai tokie nutrūkom nuo grandinės tos komandinės. Jūs ir patys gynėtės nemažai zoną, kiek veikia jūsų pačių zoninė gynyba? Pradžia veikia, ten, paskui ten porą tų momentų, ten tas dėjimas vienas toks. Aš sakau, atsipalaidavom antroj pusėj, atrodo, žinojom viską, dabar sakau, kaip jie žaidžia, atrodo, viskas veikia, ten sakau, nu jų polimas irgi neblizgėjo, 73 taškai, tai, bet sakau, mūsų ta gynyba, tai tragedija buvo antroj pusėj. A kas tiksliai Juliui Kozakauskui, kodėl vėl nerungtynėjo? Atvažiavo į rungtynės ir nežinau, jis pasijuto jau blogai dieną kažkaip, tai ryte viskas buvo gerai, o dieną pasijuto blogai, tai vienu žodžiu, nežinau, čia virusas kažkoks, tai gal tas pavasarinis toks rotas ar kažkas, tai vienu žodžiu, jam čia buvo, nu nebuvo galimybė jam startuoti, tai išvažiavo namo. Jaučiasi žaidžiant su Neptūnu tas vadinamasis derbis, kažkoks papildomas prieskonis ar kaip eilinės rungtynės? Nu mum čia vietiniam gyvenantiem, tai aišku jaučiasi, nu tas Neptūnas, sakykim, Neptūnas, čia dabar Gargždai, nu tai mes tai visi jaučiam, tie lietuviai irgi jaučia. Bet tiem, sakykim, mūsų legionieriam yra sunku aiškinti, kad tai yra derbis. Derbis, bet žinot, jie ateina, daro savo darbą. Tai sunku gal buvo į tas galvas ir sakau, antroji pusėj pametėm tas galvas, tą discipliną pametėm, tai mane tas labiausiai neramina. Ir to charakterio atrodo, nu ba, reikia tą charakterį, biškį jungtų baudų, nesubauduojam kiek. Tai čia, nežinau, rodom tą video, nu kaip su mažais vaikais kartais, rodom video, per treniruotės darom, kad stabdyti visą kitą. Tiena rungtynės, viskas baigėsi. Bijom subauduoti, kad nereikėtų, treneris nepakeistų. Aišku, čia mano problemas. Tai akcentuojam tą, bet... Kas žiūrėjo, turbūt matėte dvi skirtingos pusės. Pirma pusė, aišku, galbūt kažkiek tai iš pataikymas mūsų daug rizikavo, negalėjom pataikyti, nuo to, aišku, labai daug kas irgi priklauso. Bet labiausiai tai džiugina antra pusė ir turbūt iš gynybinės pusės, tai praleisti 10 ir 8 ir viso 18 taškų, tai yra turbūt mūsų geriausia pusė visam turbūt šiame sezone. Ir labai norėčiau, kad toks mentalitetas pas mus ir toliau liktų gynybinis, nes su tokiu mentalitetu tikrai yra lengva žaisti, atsiranda greitas puolimas po atkovotų kamuolių, po perimtų kamuolių, tai tą pasakiau Rubinė ir to palinkėčiau komandai ir toliau. Varžovo aikštės gynyba buvo kažkiek išmuštus iš vėžių? Kažkiek buvo, kažkiek žinojom. Aišku, labai sudėtinga yra, kai tu negali pataikyti prieš aikštę. Tai, bet iš kitos pusės ir mes truputėlį jiems surprizą pateikėm ir jiem irgi nebuvo lengva prieš mūsų aikštę prisitaikyti. Ką pagrindai akcentavot per pertrauką? Vis dėlto minus 5 taškai atrodytų nekaip klostėsi tie pirmi du keliniai? Buvo keletas taktinių klaidų, kur ten prie žaidybinio plano buvo, gal kažkur, kur buvom pasiruošę, viskas gerai buvo, kur nepasiruošę ir truputėlį nubaudė, tai ten tokios detalės, kurias reikėjo. Faktas, kad reikėjo pagerinti kovą dėl kamuolių, nes čia iš tikrųjų vieni kiečiausių lankų LKL ir kamuoliai toli atšokinėja, tai turi komanda irgi prisitaikyti prie to, nėra taip paprasta. Bet iš esmės tai pačią kovą, pačią gynybą. Tai smagu, kad žaidėjai išgirdo ir padarė išvadas antroje pusėje. Na, žvelgiant į tvarkaraštį, laukia dabar labai nelengva atkarpa. Kiek jaučiatės pasiruošę?
Ai, mes kažkaip į tolį tas atkarpas nežiūrim, mes gyvenam nuo rungtynių iki rungtynių. Smagu, kad pasiėmėm tašką kovoje dėl atkrintamųjų ir aukštesnės vietos. Kitas dalykas yra, kaip ir prieš rungtynės minėjau žaidėjom, kad tai vis dėlto savotiškas derbis dabar atsirado pajūryje. Ir šitos rungtynės turi tokią irgi jau kažkokį tokią papildomą atspalvį ir papildomą įtampą, tiek iš abiejų pusių jaučiasi, kad yra komandos jau žaidžia daugiau negu dėl tik pergalės. Tai smagu dėl tų dviejų dalykų, kad pasigerinom savo padėtį lentelėje ir išlikom pajūryje geriausią komandą.